lavato così non c'è un occhio lavato.
Pasitikinčiųjų globėjų, bet tavęs nėra nieko tvirta ir nieko šventa. Būk mums kantrus ir gailestingas, valdyk mus ir mokyk, naudojantis laikinomis gėrybėmis, vis kelti akis į amžinąsias. Prašome per mūsų viešpatį Jėzų Kristų tavo sūnų, kuris būdamas Dievas su tavimi ir šventąja dvasia, gyvena ir viešpatauja per amžius. Per sapną Saliamonui pasirodė viešpats.
Kitaip kas įstengtų valdyti šią tautą didžiulę. Ir viešpačiui patiko, kad Saliamonas prašė tokio dalyko. Todėl jam Dievas atsakė, kadangi meldėjai mane šito, kadangi prašiai savo neilgo gyvenimo, turtų ar priešų mirties, bet išmanymo teisingiems sprendimams daryti, tai aš tavo prašymą noriu patenkinti. Aš duodu tau širdį, tokį išmintingą ir supratingą, jog iki tavęs dar nebuvo ir po tavęs nebus tokio, kuris tau priliktų. Tai Dievo žodis. Thank you.
Viešpats su jumis. Pasiklausykite šventosios Evangelijos pagal Matą. Jėzus bylojo minioms. Su dangaus karalyste yra kaip su pirmojo paslėptu lobiu. Atradęs jį, žmogus niekam nesako, iš to džiaugsmo eina, parduoda visą, ką turi ir vertasi tą dirvą. Vėl su dangaus karalyste yra kaip su pirkliu ieškančių gražių perlų. Atradęs vieną brangų perlą, jis eina, parduoda visą, ką turi ir nusiperka. Girdėjote viešpaties žodį. Ir stebėjosi, kiek daug
Latvijoje, katalikiškas šalis, ir kiek daug šeimų eina kartu. Tėvas, mama, vaikai, net visiškai mažiukai, kai juos net krepšyje, vietoj kuprinės, pasiėmė ir nešasi į kalnus kopdami. O kai kurie, pamatyti, esu visiškai pavargęs, gal kokių, nežinau, keturių metų, ar kiek, viskas nuperni iš vietos. Paėmė, mama užsidėjo ant pečių ir nešasi. O kokia meilė yra, koks rūpestis, nelengva šitai kalbose, tai nelygia vieta. O tėvam, kurie tokiu būdu savo vaikais rūpinasi. Bet tai yra simbolis visų tų, iš kurių mes patyrėme. Rūpestį, meilę, žinias, pagalbą mūsų vyresnių, mūsų šeimos vyresnių. Minėti praeities dalykus, praeities įvykius, gali būti kartu šlovinti Dievą. Žinote, kai skaitom šventąjį raštą, ten randa labai įvairių istorijų. Pasakojimų yra apie Abraomą, apie Dovydą, apie Saliamą, apie pranašus. Ir tai gražios ir reikšmingos mūsų istorijos. Galbūt mes, jeigu jau tautoje sakykime, tai mūsų istorijos yra apie didžiosius kunigaikščius, apie savo miestelio, savo parapijos istoriją, apie žmonės, kurie čia gyveno, kurie pastatė tą bažnyčią, visą tai, ką mes atmename. Iš tikrųjų, atmename juos, bet žinodami Dievas teikė per juos. Ir tie buvo žmonės, kuriem reikėjo Dievo pagalbos. Dievas teikė per visus tuos. Ir ta visa Dievo pagalbos, Dievo įveikimo tasa tiesiog eina per šimtmečius. Dievas ir tada ir dabar Marija Marija, Marija Žemė. Ar tos visos praeities istorijos buvo tik tai sėkmės, tik pasisekimo, tik tai džiausmo? Tikrai ne. Nėra Dievo žmogaus, kur gyvenimas būtų, na, vien tik tai skrajojimas vadinasiais. Mes visi einam labai realių kelių, tikroviškų kelių, kur visko būtų. Ir iš tiesų, net ir per tas nesėkmes ir per klaidas Dievas nėra toli. Galbūt kaip ir tai, tada labiau atsigręžėme į jį ir sako, iš pati reikia tavo pagalbos. Ir kaip ir tai, tie, kas nuėjo nemažą kelio gabalą, gali tą paliūdinti. Kur gyvenime sutiko jį, kur jis atėmas buvo, ką darė. Nebijokite vyresniai, liūdinkite, dalykitės su savo vaikais, o ypač su anūkais. Kai sakau, kad turi vyresniai senelį savo pašaukimą, tai būtent tame. Tėvai skubantis, dirbantis, lekiantis, gyvenimą kuriantis. Ir ne visuomet suspėjate, ne visuomet sugeba dalintis tuo, kas svarbiausia su vaikais. O seneliai jau žino, kad daug kas praeina, bet tai, kas yra širdyje, ką reikia, ką galima perduoti, iš širdies į širdį, tas pasilieka, tas svarbu. Man gera būtų čia pradžioje, kadangi mano senelių gimtosios vietos nėra toli, vieni legalizavus, kiti link su vainiškiu, tai yra nuolat ta vieta, kur važiuoja, kur pravažiuoja, lankydamas senelių kapus. Ir dėkoju Dievui, jūs vėčiu dėkočiai už tuos žmonės. Paprastus, klystančius, vargingus, bet Dievo pagalba pasiekė ir per juos. Dėkotume tiesi, kurie dar turi senelius, kurie dar galite pasidžiaugti, galite pasveikinti. Iš tikrųjų, tai Dievo dovana mums. Dėkoju Dievui už visus susirinkusius vyresniuosius. Esam
Ir per ją ateina visa, kas nauja. Visuomet su vaikais ateina kažkas, tai, kas pakeičia gyvenimą. Per Mariją, per ją ateina Jėzus. Jinai yra Jėzaus motina. Ir tas naujas laikotarpis, naujas amžius. Nepasiliekame, negalime pasilikti praeitį. Ir mes turime žvelgti į priekį. Savotiškas tas žvilgsnis. Jėzus iš tikrųjų iš žmonijos istoriją atnešė stulbinančią naujovę. Žmogaus gyvenimo, jo gyvybės vertinimo, kiekvieno žmogaus vertinimo, individualumo pripažinimo, branginimo, tiesos. Tie daugybė dalykų, kurie šiandien mes net nesusimastydami sako, tai yra mūsų kultūros, mūsų civilizacijos dalis. Bet kad tai reikia iš Evangelijos, retai susimastome dar daug trečiau pripažįstame. Iš tikrųjų, kad Dievas yra mylintis, artimas, tai yra ta dovana, kurią mes gauname su Jėzu, ta naujiena, kurią Jėzus Marijos Sūnus mums atneša. Naujumas ir jaunumas reiškia ir pasitikėjimą jaunais. Žinote, vienas iš tokių brangiausių dalykų, už ką esu dėkingas savo tėvams, ogi už laisvę gyvent mano gyvenimą. Kur niekada nebuvo sakyta, tu taip turi daryti, tu taip turi daryti. Nekalbu apie tą amžių, kai mes vaikštom visi dar trumpom kelynę, dar buvo stadu stati, bet tada, kai reikėsi gyvenimą, kai eini, randai savo keliu, ir žinai, kad galėsi ne, bet tada pasitikti ir tada keičia pačiam reikintis kelią, pačiam gyvenimo kelią. Tai reikia laisvės eiti į priekį, rinktis, gal net suklysti, bet Dievas duoda šią laisvę. Juos metam, kai taip pat darome. Reikia mums visiems ryšio, kuris jungia vyresnius ir jaunesnius. Reikia pagarbos ir reikia laisvės. O jauniems, kas svarbu kreipti dėmesį, dažnai tą laisvę suprantame, na, mes jau laisvės darom, kad norim viskas, su nieko nesiskaitom. Ne, tai nėra laisvė, tai yra savivalė. Laisvė yra tada, kai renkuosi tai, kas neša meilę. Tėvai yra laisvi auginti vaikus visus knygų. Mes esam laisvi branginti savo tėvynę, nes ją myli. Tie žmonės, kurie padėjo galvas dėl tėvynės, buvo laisvi, nes rinkosi meilę. Būt laisvu reiškia rinktis tai, kas gera, rinktis laimę, rinktis meilę. Tai ne visuomet lengva ir ne visuomet paprasta, bet visuomet labai lengva. Ir galiausiai apie mūsų gyvenimą, apie mūsų kasdienybę. Ypač žengiant į šventą odą, gyvą, ir galvoju, prisimenu visus senelius, visus senesnius, visus čia, kuriais nesate. Ir galėtume paklausti, o kas ypatingo senelių gyvenimą? Kas ypatingo taip pat mūsų kasdienybę? Žinot, gyvenimą šventina kažkokios šventės, mes prisimenam. O tais metais susitokėjau, na, tais metais gynė sūnus ar dukra, tais metais mes atgavome priklausomybę. Tai kažkokie reikšmingi įvykiai. Jie šventina mūsų gyvenimą. Bet susideda gyvenimas iš eilinių dienų, iš labai paprastų kasdienių dienų, kai yra mūsų darbas, mūsų kasdieniai rūpesčiai. Galbūt namų ruoša, maisto gaminimas, tie mūsų kasdieniai darbai. Žinote, kad kai būna sunku, dažnai klausome, Dieve, kur tu esi? Kur tu esi? Man taip sunku, kur tave surasti? O gal reikėtų paklausti, tai su šiuo kasdienybė, pačiu eilinėje dienoje,
supratimas auga kasdien, nuo pat to momento, kai Jurgas nukrito į žemę. Taip ir mūsų buvimas su Dievu auga, bręsta, pasilieka, bet tada, kai yra kasdien, tada, kai jisai kasdien palaikomas, gali būti tikri, kad Dievas lydi mūsų kasdien, kad mūsų kasdiena jam labai gerai pažįstama, kad nesam palikti. Ir aš sakyčiau, yra paprastų žmonių didybė ir kasdienio gyvenimo šventumas. Kai gal nėra kažkokių skirtinių darbų, stebinančių įvykių, bet tiesus pasiaukojantis gyvenimas, sąžiningumas, ištikimybė ir visam tam ir visą tai, kas tikrai nemažiau svarbu reikšminga. Ir gerą atmint, gerą kaip šventą orą, gerą atmint mūsų tautos didybės, oficialiai pripažintų šventuosius, bet daug yra paprastų žmonių, artimų pažįstamų, gyvenančių savo pašaukimo gyvenimo kiekvieną dieną. Ir juos atmint, taip kaip šiandien galite atmint savo senelius. Ir jie taip pat paprasti, kaip ir Marijos tėvai. Joakimas, Ona, mus skatina ir tikti, įveikti savo gyvenimo sunkumus, išlaikyti tikėjimą, išlaikyti viltį, mylėti, mylėti Dievą ir žmogų. Melskime už jaunimą, kad pajėgtų išgirsti Evangelijos grožį.
vargstančius, viltį praradusius, kad sustiprinti tavo meilės atlaikytų išbandymus. Išklausykite mūsų senelius, močiutes, iš vidinius nesuteik amžinai atilsį ir džiaugsmą, kviesim gyvuosius stiprinti savo pagalbą, teikdamas džiaugsmo ir sveikatos. Išklausykite mūsų maldą ir suteik šventosios dvasios pilnatvę, kad šiame pasaulyje atpažintume tai, kas išlieka per amžius, per Kristų mūsų viešpatį. Atnašaujame tau viešpatie dovanas iš tavo dosnosios rankos suteiktų gėrybių. Tegul ši didinga mišių paslaptis tavo malonės veikia, pašventina mūsų kasdienį gyvenimą ir veda mus į amžiną į džiaugsmą. Prašome per Kristų mūsų viešpatį. Aš pats su jumis. Aukštyn širdis. Dėkokime viešpačiui Dievui. Tikrai dar per teisinga, reikalinga ir išganinga visų ir visada tau dėkoti, šventasis viešpatė visagali Dieve, amžinasis Dieve. Tu sutvėrei be krašti pasaulį su laikų kaita ir daiktų įvairovė. Sukūrė žmogų pagal savo paveikslą, tu jam atidavė į nuostabę gamtą, kad tavo vardu ją valdytų, tavųjų darbų didingumą pažintų ir tave nuolat šlovintų per mūsų viešpatį Jėzų Kristų. Todėl mes su visais angelais ir šventaisiais šloviname tave viešpatį džiaugsmo giesmę.
visą pasaulį ir per paliovos telki savo tautą, kad nuo saulėtekio iki saulėlydžio tavo garbė aukotų tyrąją tautą. Todėl palaikyti tave viešpatie prašome, šventosios dvasios galia, pašventink šias paukotas tau atnašas, kad jos mums taptų kūnu ir krauju tavo sūnaus mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus, kurio liepėme šias paslaptis švenčiame. Tą naktį, kurią turėjo būti išduotas, jis paėmė duoną, naudėkodamas laimino, laužė ir davė savo mokiniams tardamas. Imkite ir valgykite jos visi, nes tai yra mano kūnas, kuris už jūs atiduoda. Kurie tau neiškeliavo šio pasaulio, priimk į dangaus karalystę.
Viešpaties Kristo, tu savo pašto esi pasakęs, aš palieku jums ramybę, duodu jums savo ramybę. Žiūrėk, kad nebūsų nuodėmė savosios bažnyčios tikėjimo ir suteikti žadėtą ramybę ir vienybę. Tu gyveni viešpatauji per amžius. Viešpaties ramybė visada dalyti jūs. Vieni kitiem palinkėkite ramybės. Thank you.
Atlaidai mūsų bažnyčioje nesibaigia.
didžiuosiuose švento laurino atlaiduose. Taigi man ir bažnyčioje mes turėsime pamaldas po 2 savaičių sekmadienį 9 valandą. Ateinantį sekmadienį įprasta tvarka, o po 2 savaičių 9 valandą. Dar keletas tokių gražių dalykų. Išėdami iš bažnyčios jūs pastebėsite, kad platinama katalikiška spauda. Artumų žurnalai, vienas labai įdomus, tiksliau abu įdomus, karantino laiko ir vasaros laiko. Dar turime keletą egzempliorių, mėlyti, jei kam domisi dvasios atgaivos, kviečiu įsigyti tie žurnalai jo bažnyčios gale su savo savikaina. Na, o mūsų garbus svečias, arkivyskupas Lionginas, kuris yra taip pat ir Jėzaus draugijos arba liaudiškai jėzuitų narys, atvežė mums dovanėlę. Jinai yra nemokamai laiškai bičiuliams. Tai yra leidinys, kuris leidžiamas periodiškai jėzuitų bendruomenės ir pasiskaitymo, galbūt kai kurių netgi vienų atradimų, tai tai, aš manau, bus mėla atrasti. Šiais metais stengiuosi aplankyti visus parapiečius, bet neturėjau galimybės iki galo pabaigti dėl uždirbusio karantino, po to dar keletą žmonių tai vienus ir kitus, tai paplankiau, tai pakalbinau. Dovanodamas parapijos kalendorių, jų yra dar visas pluoštas, tai jie mėly padėliečiai, kurių klebonas neįstengia aplankyti, arba mėly šios šventės svečiai, kuriems padėlėsi kalendorius. Bažnyčios gale taip pat yra jums dovana, išeidami pasiekite, te papuoš jūsų namus tas kalendorius. Pastebėjote, kad šiek tiek bažnyčia keičiasi. Šiais metais bokštai tvarkyti, naujas mišių altorius kūdikį prieš 2 savaitės, Panevėžio vyskupas Linas šventino, taip pat bažnyčios išorės pastato, žemutinės dalies, avarinės būklės vietų darbai irgi yra prasidėję. Kai kas sako, iš tų klebo negalba priešų. Ir parapiečiai iš jūsų. Ir dar jūsų šiandien atsirinkdavo irgi yra taip pat jūsų įnašas į tuos darbus, kurių tikrai dar gerokai yra daugiau. Ir šventūros tarpas matome, koks jis yra vertinas ir šventūros nuoda. Kai kurie pamatė, kad atėmė bokštai sako, kad klebo nekada atdažysim. Matysim, lėšų gali būti, kad reikia jau meistų, jeigu padėsite, rekomenduosiu, tai tie darbai su jūsų palaikymu tikrai judės. Džiaugiuosi šiandien, kad jūs visi vieni tikintieji dalyvavote pamaldose. Labai gera matyti ir mūsų rajono vadovą, gerbiamą merą Galūną. Miela taip pat sulaukti dažno mūsų švenčių svečio. Raimundo, Seimo nario, atrodo tvarkaraščiai, žinau, kaip sveikutams, kaip pasvalyje ten buvau, kaip jie jaučianti, tai jeigu atrandama laiką sulaikyti, tai yra ženklas, kad parodytas dėmesys mums ir ko gero įsiklausimas taip pat ir mūsų reikalus. Dėkiu jums visiems, gražų šventės tęsinio 1 valandą prie bažnyčio šventoriaus, o kitų laikų. Dėkiu gražus laiko jūsų šeimų, bet tikrai šventuojo ir šventasis Joakimas teužmeriamas. Šventasis Joakimas, šventuojo jauna, melskite už mus. Baigė šventę, kviečiu ekscelenciją suteikti mums visiems palaiminimą. Viešpats su jumis. Viešpaties vardui dabar ir per amžius. Te padeda mums Viešpats. Dangaus ir žemės vėjas. Ir te palaimina jūs visagalis Dievas, Tėvas ir Sūnus ir Šventoji Dvasia. Amen. Te lydi jūs Viešpaties malonė. Dėkuoju.